Viename gražiausių Italijos miestų Venecijoje prasidėjo seniausias pasaulyje karnavalas, kurį kasmet aplanko 10 000 miesto svečių. Kaukių fiestos tradicija atsirado dar viduramžiais ir išpopuliarėjo 18 amžiuje. Nuo to laiko žiemą Venecijos gyventojai ir svečiai puošiasi ištaigingais kostiumais ir kaukėmis, dalyvauja įvairiuose renginiuose ir koncertuose, o kaukėti gondolininkai kviečia visus pasiplaukioti garsiais miesto kanalais. Šių metų karnavalo tema – povandeninio pasaulio grožis ir paslaptys. Atidarimo ceremonija buvo ekstravagantiška, panaudota nemažai jūros gyvūnų atvaizdų, vandens motyvų. Aš pati gyvenu prie jūros, todėl man patiko. Nuostabus renginys ir puikus paradas. Džiaugiuosi, kad jį pamačiau. Manau, buvo labai gražu. Ką tik baigėsi dalyvių paradas, bet aš bandysiu prieiti dar arčiau, nes buvo labai daug žmonių. Ieškosime geresnės vietos, kad viskas matytųsi. Tai buvo labai gražus, jaudinantis pasirodymas. Karnavalas skelbia užgavėnių pradžią. Jis truks beveik 3 savaites, o šventį pasibaigus prasidės pasninko laikotarpis prieš Velykas. Thank you.